Jau 2021-aisiais Lietuva minės 1991 metų sausio įvykių 30-metį. Taip pat kitais metais rugpjūčio 21 dieną sukanka 30 metų nuo tragiškos dienos, kai gindamas aukščiausiosios tarybos atkuriamojo Seimo rūmus Lietuvos valstybės nepriklausomybę žuvo karys savanoris Artūras Sakalauskas. Artūro vaikystė ir jaunystė prabėgo Dzūkijos sostinėje Alytuje. Jis mokėsi Alytaus 5 vidurinėje mokykloje ir 9 profesinėje technikos mokykloje, žaidė rankinį Alytaus Varsos komandoje. Iki lemtingų 1991 metų įvykių dirbo Alytaus mašinų gamykloje. Nuo pat vaikystės karį pažinojo pirmasis savanorių krašto apsaugos tarnybos Alytaus rinktinės vadas, atsargos pulkininkas Arūnas Dudavičius. Siejo tai, kad mes lankėm kartu lopšelį darželį. Nu ir tenais dažnai žaisdavom to tokio karo. Žinot, kaip vaikai su žaisliniais šautuvėliais, nu, tuo kartu negalvojo visai, kad reikės vėliau jau kartu stoti į tą valstybės gynėjų gretas. Tai va, tai yra ir bendros nuotraukos mūsų darželio, kur lankėm, ir tėvai mūsų pažįstami buvo, ir esą pažįstami, ir bendravom. Tik tai mokėmės skirtingose mokyklose, paskui jisai 5 viduriniai, dabar Dainavos pagrindinė mokykla. Va, o aš mokiausi 1 vidurinėje dabartinėje Dzūkijos pagrindinėje mokykla. Skaudžius įvykius prisimindama kario savanorio sesuo Aušra Sakalauskaitė sako, jog jos brolis aktyviai dalyvavo sausio įvykiuose. Kai netrukus po jų Alytuje pradėjo kurtis Alytaus savanorių rinktinė, į ją įstojo ir Artūras Sakalauskas. Patriotinę dvasę brolis matyt paveldėjo iš senelio, sako moteris. Jų senelis Antanas Lietkauskas buvo Lietuvos nepriklausomybės kovų dalyvis, Vyčio kryžiaus ordino kavalierius, tad šeimoje dažnai buvo prisimenamos Lietuvos nepriklausomybės kovos. Man tai toks, nu, kaip pasakyti, prisiminimas, aišku, kai prasidėjo tie įvykiai 91 metais, kaip žmonės nenujautė, kad taip gali būti. Ir mes su mama, jisai buvo išvažiavęs į Vilnių porą kartų, jisai grįžo arba pasako, kaip ten vyksta viskas Vilniui. Tai mes su mama sausio 12 dieną iš Rotušės aikštės du autobusai išvažiavom į Vilnių. Mus nuvežė prie televizijos bokšto. Žmonės ten bendravo, dainavo, vilniečiai mus arbata, kava, sumuštiniais vaišino. Ir tuo momentu pasakė, atvažiuoja sovietų tankai. Tai mes tiesiog susikibę rankom, visi lietuviai, iš kiekvieno miesto pradėjom dainuoti dainas. Ir po to grįžom naktį. Ir nu, jau mamos sesuo paskambino ir pasakė, kad užimtas televizijos bokštas. Tada mes vėl visi atsikėlė mūsų visa šeima ir nuėjom prie telekomų. Ten būdėjom ir tada brolį palydėjom prie savivaldybės aikštės ir jisai išvažiavo pirmutiniu autobusu su savo bendradarbiu į Vilnių. Grįžo vėlai vakare, toks numatėsi, kad pilnas kažkoks baimės ir papasako, kas ten įvyko prie televizijos bokšto. Ir balandžio mėnesį tais pačiais metais įstojo savanoris. Matyt, tas pašaukimas gal buvo į senelio kalbos. Po sausio 13 įvykių man teko registruoti savanorius, kurie norėjo užsiregistruoti ir stoti į krašto apsaugą ar į pasienio tarnybas. Tai savivaldybėje Lietuvoje dabar toj gražioje salėje, kur kartais mes organizuojam irgi gražius patriotinius renginius, tai mes tenais, reiškia, teko man registruoti savanorius ir tarp kitų savanorių Artūras Sakalauskas ateina kažkaip, visi prisiminiau, kažkaip matėmės gal vieną kitą kartą, kaip sakyt, kažkur tai, nu ir kažkaip užklausiau, ar Artūrai, kaip tu čia kokiais tikslais, kokia intencija atėjai, nu žodžiu, tai jis irgi sako, norėčiau užsirašyti, kadangi tuo laiku yra Alytaus sąjūdžio taryba ir kitos sąjūdžio tarybos veikusios Lietuvoje kvietė vyrus nuo 18 metų iki 40 metų amžiaus užsirašyti savanoriais jau galvojama kurti krašto apsaugą.
Va, ir jisai buvo ir jų gretose. Tai va tada mūsų tokis buvo trumpas pokalbis, trumpas prisiminimas mūsų kartu praleisto laiko darželyje, gal kažkokie tai kiti planai mūsų mokyklose. Va, ir po to va, tokie pirmoji mūsų po ilgesnio, kaip sakyti, įsiskyrimo tokia trumpa buvo pažintis, o po to jau mus toliau reiškia vedė tas kelias formuojant savanorių Alytaus rinktinę. Nustebote išvydęs Artūrą? Ne, nenustebau kažkaip. Žinot, visada malonu tuo žmonės buvo matyti, kuriuos pažinojai ar vaikystės, ar paskui jaunystės laikų, kurie atėjus sunkiam momentui Lietuvai jie suprato, kad reikia stoti ir padėti įvairiais, kaip sakyt, vieni gal su ginklu, kiti su žodžiu, kiti su kažkokiam savo darbais įvairių žmonių radosi. Tai man nebuvo nei staigmena, kadangi ir po to jau kalbėjomės ir jis savo truputėlį istoriją papasakojo dėl savo tėvelių, dėl savo senelio, aiškiai irgi Vyčio kryžiaus kavalieriaus. Ir po to bendri mokymai tokie, organizavo mokymus tiek sporto salėse, tiek šaudyklose, tiek ligoniniai. Tai kažkaip ir kalbantis vėliau jau išryškėjo jo tas supratimas, kad aš turiu būti čia, kur ir kiti turėtų būti. Tėvai tie pirmieji mokytojai, aš manyčiau, kurie tuo laiku mus turbūt ir formavo ir išugdė ar įskiepijo tokias žmogiškasias vertybės. Tai jisai irgi kažkaip žinojo tuos dalykus matyti ir puoselėjo paslapti gal kažkur ar gal šeimos rate tas vertybės, kaip sakytos, mūsų valstybės. Ir kai jau atėjo momentas, tada čia ir gavosi, kad dalis žmonių, kurie per savo tėvus, senelius, tuos gal tremtinius arba tuos politinius kalinius, kurie grįžo iš gulagų, iš lagerių, iš tremties vietų, kurie žinojo tą Lietuvos istoriją, jie turėjo susiformavę savyje tą valstybės viziją. Tai aš manyčiau, kad ir Artūras turėjo tokią viziją, kaip ir didžioji dalis Lietuvos visuomenės. Lietuvos likimą 1991 metais formavo ir lėmė du procesai – artėjantis diplomatinis Lietuvos nepriklausomybės pripažinimas ir mėginimas tam užkirsti kelią Lietuvoje ir visoje Sovietų sąjungoje, pasakoja Arūnas Dudavičius. Ir, kaip žinote, 1991 metais, rugpjūčio 19 dieną, prasidėjus pučiui Maskvoje, SSRs Valstybinis nepaprastosios padėties komitetas, vadovaujamas viceprezidento Janajevo, nušalina Gorbačiovą kaip prezidentą nuo valdžios ir paskelbė nutarimą tokį, kad išformuoja valdžios struktūras ir karinės formuotės netitinkančias SSRS įstatymų, sustabdo visų politinių partijų, visuomeninių organizacijų, trukdančių normalizuoti padėtį veiklą, uždraudžia mitingus. Ir kad paskelbė, kad armija pradėtų kontroliuoti masinės informavimo priemonės. O tuo metu, kas vyksta Lietuvoje, tai Pabaltijo karinės apygardos vadovybė raštu reikalauja nuginkluoti jau tuo laiku įsikūrusio krašto apsaugos departamentą, tai pačiai savanorišką krašto apsaugos tarnybą ir šaulių sąjungos struktūras. Va. Parlamente susirenka laikinoji gynybos vadovybė apsvarstyti situacijos ir būsimų veiksmų. Lietuvos radijas transliuoja gyventojams perspėjimą dėl karinės diktatūros grėsmės. Sovietų kariškiai užima Kauno radio ir televizijos redakciją, Sitkūnų radio stotį ir Vilniaus valstybinį telefono telegrafo centrą. Vykdo provokacijas pasienyje įvairias. Va. Ir Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba priima du nutarimus dėl perversmo Sovietų sąjungoje padarinių. Ir vyriausybė priėmė nutarimą dėl Lietuvos Respublikos vyriausybės veiklos ypatingomis sąlygomis. Ir iš čia išplaukė, kad krašto apsaugos departamento generalinis direktorius Audrius Butkevičius
išleidžia įsakymą dėl krašto apsaugos departamento padalinių veiksmų ypatingos situacijos metu. Va. Tai jeigu būtų įdomu, tai yra ten tokie du punktai, kad savanoriškai krašto apsaugos tarnybai ir krašto apsaugos departamento mokomajam junginiui pasienio apsaugos tarnybai ginklų ginti Lietuvos Respublikos aukščiausios tarybos ir vyriausybės rūmus. Va. Ir taip pat duoda įsakymas, kad štabui, mokomajam junginiui, pasienio apsaugos tarnybai, rinktinių kuopų vadams. O užėmus TSRS ginkluotosioms pajėgoms aukščiausios tarybos vyriausybės rūmus, organizuoti ir vykdyti pilietinio pasipriešinimo akcijas visoje Lietuvos teritorijoje. Tai va tokie buvo nurodymai mums, tokia buvo situacija Lietuvoje ir pačioje Sovietų Sąjungoje, daugiau gal čia mes jau pačioje Rusijoje, va ir Lietuvoje. Prasidėjus pučiui rugpjūčio mėnesį, Alytaus rinktinės vadas gavo įsakymą siųsti į Vilnių ginti parlamentą būrį savanorių. 1991 metais rugpjūčio 19 dieną kartu su Alytaus rinktinės savanoriais atvykęs budėti į Vilnių, Artūras Sakalauskas vėl stojo ginti aukščiausiosios tarybos atkuriamojo Seimo. Iš Alytaus išvyko rugpjūčio 19 dieną 15 tuo metu užsiregistravusių savanorių. Vadas buvo Modestas Žaliauskas, va, ir tame būryje buvo ir Artūras Sakalauskas. Čia irgi tas, noriu pabrėžti, kad tas būrys buvo formuojamas tokiu savanorišku principu, nebuvo, kad būtinai tu turi važiuoti, jau tuo laiku buvo daugiau jau Alytaus jau užsiregistravusių savanorių, bet tai buvo norintys ir sutinkantys važiuoti, žinantys grėsmę ir savo, savo, kaip sakyti, šeimą ir panašiai. Va, tai jie išvyko į parlamentą, prisistatė SKAT štabo viršininkui Jonui Gečiui ir pagal jų jau numatytą planą užėmė vienus ar kitus gynybos postus ar Rusijos karinių dalinių stebėjimą, ar kažkokią rinko informaciją apie parlamentą, aplinkui, kas vyko parlamente ir panašiai. Ir po to jau keletą dienų tokie buvo lyg tai, turbūt patys atsimenam, kad stebėjom ir per televiziją ar kažkiek klausėm radijos, kas vyksta Rusijoje, nes Maskvoje buvo irgi įvesta komendanto valanda. Tie perversmininkai sutelkė KGB specialiasias pajėgas, grupės Alfa, Maskvos OMONO dalinius ir taip toliau, taip toliau. Bet čia turbūt vis tiek mes turėtume skirti didvyrišką tuometinio jau prezidento Rusijos Respublikos Boriso Jelcino tą įsaką, kuriame jis tą visą nepaprastąją padėtį ir to komiteto veiksmus to perversmininkų įvardijo kaip valstybės perversmą. Ir kvietė kariuomenę pereiti į Rusijos Respublikos prezidento pusę, nuginkluoti juos, patraukti į baudžiamą atsakomybę ir aišku, dalis Maskvos regionų gyventojų palaikė, dalis kariuomenės palaikė ir jau mes irgi jau matėm ir per televiziją, ir girdėjom radiją, kad jau perversmininkai tuo kartu suabejojo savo tokiais veiksmais, suabejojo nugalimybę visoje Sovietų Sąjungoje įvykdyti tą valstybės perversmą, pamatė, kad priešinsis ir žmonės, ir dalis kariuomenės, ir jie visgi sutriko ir taip galima pasakyti, kad pasidavė, dar kai kur įvyko įvairūs tokie incidentai, ir va tokis incidentas įvyko ir rugpjūčio 21 dieną prie parlamento, prie pirmo posto, kurio metu to susišaudimo, tokio
bandymo sulaikyti išvažiuojančius iš parlamento teritorijos specialiosios paskirties karius. Bandant sustabdyti, įvyko tas incidentas, kurio metu atbėgęs padėti savo draugams Artūras Sakalauskas ir Igoris Kvedaravičius ir kiti ten savanoriai, kurie jau, kaip sakyti, kituose postuose buvo arba ilsėjosi, žinot, keičiantis pamainomis ilsėjosi, stebėjo, kas vyksta aplink parlamentą, jie visgi pamatė, išgirdo tą susišaudimą, atbėgo ir to susišaudimo metu Artūras Sakalauskas buvo pašautas. Kuomet Artūras Sakalauskas kartu su kitais kariais savanoriais vyko ginti parlamento, jokios blogios nuojautos nebuvo, prisimena Aušra Sakalauskaitė. Mama tada gulėjo ligoninėje ir kai pasakė, kad pučas bus, tai brolis, aišku, atėjo mamą aplankyti ligoninėje ir pasakė mamai, aš išvažiuoju, viskas bus gerai. O prieš tai va, dar mažas šuniukas buvo parsinešęs ir jisai man buvo raštelį palikęs. Sesė, būk gera, pašerk šuniuką ir išvesk į lauką. Bet žinokit, aš nenujaučiau kažkodėl, kad tai va gali viskas įvykti. Mes tik tai ryte sužinom, kad brolis žuvo. Darbė sužinau, kad brolis žuvo. Ir tada šia pasiėmė mane iš darbo. Mamai nuvažiavo, pasakė kariškiai ligoniniai, kad sūnus žuvo jūsų. O tėtį darbė pasakė. Jie tada, va, kaip tas viskas vyko, kiek man pasakojo Igoris Kvedaravičius, jie kartu bendražygiai buvo. Tai jie tą dieną nebudėjo, o tiesiog sužinojo, kad prie Seimo atvažiuoja viliukai, tai jie tiesiog nubėgo padėti tarnybos draugams tuos ežius ištemti. Ir tas viliukas grįždinėjo ir prasidėjo tas visas, kaip pasakyti, ataka ar mūšis, nežinau, kaip čia įsireiš geriau, nes ten, aišku, tie rusų kariai iš viliuko mėtėjęs sprogmenis, tai broliai sužydė kojas, o Igoriui Kvedaravičiui akį sužydė. Nu ir paskui, aš kiek supratau, tai jis įtraukė ginklą vienas ir pradėjo šaudyti. Ir ta lemtinga kulka broliui pataikė miego arteriją. Visada žmogus arba tokia patriotinė visuomenė, motivuojanti visuomenė save kažkokiais tai darbais, visada tikisi geriausio, bet aišku, visada tų netikėtų dalykų būna ir tiems dalykams visuomet mes ir šią dieną, jeigu žiūrint, mes turim ruoštis. Ir aišku, visi jau truputėlį, kaip pasakyti, jau džiaugiasi, kad tas perversmas žlugo, kad jau galėsim atsikvėpti, jau galėsim toliau savo įtvirtinti valstybingumą. Ir čia va tokis netikėtumas, jisai parodė visgi, kad Rusijoje dar egzistuoja, reiškia, tai yra Lietuvoje egzistuoja, reiškia, dar tuo kartu Sovietų Sąjungos kariuomenė, po to jau vėliau, jau po to perversmo Rusijos Federacijos kariuomenė, kurią reikia išvesti ir kad tai yra realus pavojus. Artūras Sakalauskas tapo paskutiniaja auka 20-ame amžiuje paukota už Lietuvos nepriklausomybę. Po brolio žūties į krašto apsaugos savanorių gretas įstojo ir jos sesuo Aušra, kuri iki šiol dirba krašto apsaugos savanorių pajėgų Dainavos apygardos pirmojoje rinktinėje. Po brolio žūties aš pirmai įstojau savanorius. Lapkričio mėnesį prisiekiau prie Laisvės Angelo kartu su tėveliu. Mes visa šeima po brolio žūties tiesiog įstojom į savanorius. Ir dar mamos atsimenu sesers žodžiai, sako, Aušra, ar tu nebijosi? Sakau, ne. Aš sakau, atėjau brolį pakeisti. Tiesa, gal gyvenimo būdas, gal, aš sakau, aš atėjau vietoj brolio. Nes aš brolį mylėjau, man sakau, buvo brangus žmogus jisai. Pirmasis savanorių krašto apsaugos tarnybos Alytaus rinktinės vadas, atsargos pulkininkas Arūnas Dudavičius, sako, jog Artūras Sakalauskas puikus patriotiškumo pavyzdys. Todėl itin svarbu nepamiršti mūsų šalies didvyrių ir skleisti žinią apie juos jaunąjį kartai. Tuo laiku, žinau, mes taip gal atrodo dabar, kad mes visgi turėjom, aišku, buvom turbūt jauni, turėjom savyje tokį šauksmą ginti arba kurti tą krašto apsaugą, ginti savo valstybę. Ir tie visi pavyzdžiai,
žuvusių, daleiskim, ir sausio 13, 91, ir po to gegužės 19 Gintaras Žagunis, kuris dažnai irgi dabar užmirštamas paminėti, ir po to Medininkai, ir po to va, rugpjūčio 21, tas pučias. Tie dalykai mus irgi stiprino vidumi, stiprino, mes turėjome į ką atsiremti, mes matėm tuos žmonės, kurie ir jaunieji, ir vidutinio, ir vyresnio amžiaus stojo į valstybės gynėjų gretas, ir mes savo darbuose vadovavomės tais principais, ir jų principais, ir mūsų senelių principais, tais ir tremtiniais, kaip sakiau, politiniais kaliniais, tais Lietuvos partizanais, po kariai kariavusiais ir žuvusiais už Lietuvos laisvę. Mes tokia turėjo viziją, kad mes turim tą toliau tvirtinti nepriklausomą Lietuvos valstybę, turėti savo kariuomenę, didžiuotis, kad mes esam nepriklausomos Lietuvos valstybės kariuomenės kūrėjais. Ir tokia vizija mes ir stengiamės išlaikyti iki šių dienų ir perduoti savo vaikams, savo anūkams. Kai aš dažnai važinėjau po Lietuvą ir matau apleistus dalyje vietovių, aišku, yra labai gražiai sutvarkytų, kaip Ukmergėje, pavyzdžiui, Ukmergės centrinėse kapinėse, bet daugelį Lietuvos vietų 1918-20 po to 1941 metų Birželio sukilimo, po to jau 1944-1953 metų partizanų kapai arba jų užlaidojimo vietos yra apleistos, neprižiūrimos, niekas nesidomi ir net nesupranta, kad reikia juos tvarkyti, prižiūrėti. O dėl ko tai yra ir dėl ko tai turim daryti? Vien dėl to turim daryti, kad priminti tiems dabartiniams ar kariams, ar gimnazistams, ar Šaulių sąjungos jaunuomenėje, ar kitų įvairių organizacijų nariams, kad jie padėjo pagrindus mūsų valstybės įtvirtinimui ir saugojimui. Jie žuvo dėl to, kad mūsų valstybė būtų nepriklausoma, kad mes šiandien galėtum kalbėti lietuviškai, didžiuoti savo valstybę, savo tautą. Man svarbu, kad ne tik aš prisiminčiau, bet ir jaunimas, ateities jaunimas prisimintų ne tik mano brolį, bet ir visus didvyrus. Kad šiais laikais jaunimas daugiau domėtųsi istorijai, ne tik šių metų, bet nuo 18 metų. Nes ir buvo ir savanori 18 metais, ir partizanai, ir dabar 91 metai. Tikiuosi, kad jaunimas tikrai žinotų, nes reikėtų įrodyti tą istoriją, pasakot vaikam, kad jie tikrai domėtųsi. Šiais metais spalio 26-ąją kario savanorio Artūro Sakalausko gimimo dieną jo šeimos namuose Pilėnų gatvėje suplevėsavo trispalvė. Iniciatyva padovanoti vėliavą ir jos tėvą savanorio mamai gimė Dainavos progimnazijos, kurioje mokėsi Artūras Sakalauskas bendruomeniai. Kario savanorio Artūro Sakalausko namų kieme iškilus Lietuvos vėliavai skambėjo himnas, moksleivių skaitomos eilės. Kalbas tarė susirinkę svečiai. Tai yra nuostabu, nuostabu, kad vėliava plevėsuotų šituose namuose, tai buvo Artūro svajonė. Jis tikrai svajojo, kad visoji Lietuvoj plazdėtų vėliavos. Ne tik trispalvėje, bet ir su žirgu. Man norėčiau palinkėti, kad ta vėliava visiems aplinkui simbolizuotų mūsų valstybingumą. Leistų, primintų visiems, kad čia gyveno Artūras Sakalauskas, gyveno jo šeima. Ir kad jum visiems taip pat širdyje visą laiką, kiekvieną kartą išėjus ir pamačius vėliavą, jum primintų, kad jūs gyvenat laisvoje šalyje, kad jūsų sūnaus auka nebuvo be reikalo.
Pilietinė akcija vadinėsi Padovanokime vėliavos stiebą ir valstybinė vėliava Artūro Sakalausko kario didvyrio mamai. Ir kažkas atnešė man tą mintį kaip mokyklos direktoriai, kad mama turi tokią svajonę gražią. Ir žiniot, kai sako, tai reikia pasakyti svajonę garsiai ir jinai įsipildo. Pasikalbėjo su mokiniais, mokinių tėvais, mokytojais, visi pritarėme, kad reikia imtis to žingsnio ir pradėti iniciatyvą. Dainavos progimnazijoje Artūro Sakalausko atminimas įamžintas jo vardo muziejuje, ant mokyklos pastato sienos atidengta atminimo lenta. Kasmet rugpjūčio mėnesį Lietuvoje vyksta futbolo turnyras skirtas savanorio Artūro Sakalausko taurei laimėti. Turnyre rungiasi profesinės karo tarnybos kariai ir kariai savanoriai. Alytaus senamiestyje Artūro Sakalausko vardu pavadinta gatvė. Savanoris Artūras Sakalauskas po mirties apdovanotas Vyčio kryžiaus pirmojo laipsnio ordinu, sausio 13-osios atminimo ir Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių medaliais.